Šiandien laidoje pribloškianti istorija iš Danijos. Pirmuosius pinigus Lina uždirbo būdama 15, o 18 įsigijo pirmąsias akcijas. Aš skaitydavau vakarais, grįžus namo, iš mokyklos, kas tos akcijos, kaip man galima investuoti tos pinigus, kad jie uždirbtų man daugiau pinigų. Vos baigusi studijas ėmėsi rimtų verslų, pradedant statybomis, baigiant vestuvinių suknelių salonais. Aš paskaičiavau, kad aš dirbu apie 15 valandų per dieną. Aš dirbu iš pirmadieniais, ir šeštadieniais, ir sekmadieniais, ir trečiadieniais, ir ketvirtadieniais. Visas savaitės dienas. Kita tema. Lietuvoje užaugusi Jogailė Pietų Korėjoje ieško tėčio šaknų. Tikrai labai norėdavau pažinti tą savo kitą pusę, kai aš buvau vaikas, tai aš klausydavau ir tos pop muzikos korėjietiškas. Grožio kultų garsėjančioje šalyje lietuvaitė visus pakerėjo savo europietišką išvaizdą. Jie mane pamatė iš karto užsienietę, nes aš jiems esu kitokių veido brožų visiškai. Rubrikoje sveiki sugrįžę. Svajonių Balyje Indrė nerado laimės, kurios ieškojo. Balyje aš jaučiausi per daug patogiai, man atrodo. Man buvo toksai jausmas, kad iš tikrųjų ten ta kultūra tokia labai hedonistiška. Jinai tu atvažiuoji kaip turistas, bet iš tikrųjų viskas tau yra padėta ant auksinės lėkštelės. Lina Danijoje, žinoma verslininkė. Verslų ji turi ne vieną, bet pats įspūdingiausias – tai Kopenhagos pakraštyje įkurtas vestuvinių suknelių salonas, kuris pats didžiausias visoje Skandinavijoje. Kasdien Lina su savo padėjėjomis sukasi tarp būsimų nuotakų, stengiasi išpildyti net ir keiščiausius jų įgeidžius. Tačiau ne visada Lina supo tiuliai ir blizgučiai. Uždirbti pirmuosius pinigus ji pradėjo labai anksti. Ir dabar visiems nori pasakyti, jei norite būti turtingi, mąstykite kaip verslininkai. Aš manau, kad mąstymas jisai atėjo iš sunkaus naktinio darbo, supratimas, kad tie pinigai, kad pinigai tu uždirbinėti pinigus ir tu turi už tai stipriai kovoti ir kad kai tu investuoji, kai tu užsidirbi bent eurą, tau, tu turi investuoti tą eurą protingai, kad jis tau finaliai atsipirktų kaip 2 eurai. Nu ir tas mąstymas turbūt toksai buvo nuo pat pradžių. Danijoje Lina gyvena seniai. Tėvai jie čia atsivežė dar paauglystėje. Mūsų šeima buvo pakviesta į Daniją, kadangi tėvai yra gydytojai. Jie buvo pakviesti Danijos valstybės tiesiog prisidėti porai mėnesių, kadangi trūko labai chirurgų. Ir mūsų pakvietė tiesiog pabūti ir pažiūrėti Skandinaviją ir pajausti visą tą energiją. Taip pat mūsų pakvietė kaip vaikus per vasaros atostogas tiesiog atostogauti. Ir taip mes užsibuvom netyčia. Kai atvažiavau, man iš tikrųjų pasirodė labai šalta, keista šalis, nes labai oras šaltas, labai lyjo daug, reikia daug su striukiam vaikščioti, o Lietuvoje tuo momentu saulė švietė. Tai man pasirodė šalta, bet savotiškai įdomu pažiūrėti, kaip čia kitaip žmonės gyvena. Tai vyko prieš 25 metus. Lietuvoje dar tik dygo pirmieji prekybos centrai, o Danija jau buvo pasakiškai turtinga Skandinavijos šalis. Aš užsienietė buvau pirma visam tam mieste gal per 5 metus. Tai visi ėjo žiūrėti manęs kaip žmogaus, atvažiavo užsienietis. Taip kaip Lietuvoje atvažiuoju, taip pat atvažiuodavo iš užsienio į Lietuvą. Tai buvo labai panaši istorija. Ir jiems buvo labai įdomu, kas aš esu, o man buvo labai įdomu, kas jie yra. Tačiau, kadangi aš angliškai nekalbėjau, tai viskas buvo labai kūno kalba. Na ir tiesiog aš užsipavau mėnesį, po to 2, po to atėjo ruduo, po to jau egzaminai jau žiema. Danų kalbos aš nemokėjau, bet aš mokėjau biškį anglų kalbos minimaliai, o visą kitą nereikėtų kalbos fizikai, matematikai, chemijai, iš tikrųjų kalbos iki minimaliai. Ir labai gerai iš tikrųjų sekėsi man mokykloje ir užsibuvom. Iki dabar. Pirmuosius pinigus Danijoje Lina uždirbo labai anksti, dar besimokydama mokykloje. Man buvo 15 metų iš tikrųjų ir aš pradėjau dalinti laikraščius naktimis, skrajutės, nes labai norėjau užsidirbti pinigų. Ne dėl to, kad aš man reikėjo dirbti, bet dėl to, kad man pačiai buvo labai įdomu pradėti užsidirbinėti kaip vaikui. Ir Danijoje tai yra didelė galimybė, kad galima dalinti laikraščius vakarais, naktimis ir... Ir aš, aišku, įsidarbinau. Ir aš taip pradėjau iš lėto dirbti. Po to aš įstojau į sesutės mokyklą, dirbau kaip jauna sesutė. Na ir
Taip iš lėto kopiau visokiais, ėjau skirtingais keliais, galima sakyti. Lietuvės tėvų atlyginimai nebuvo maži. Ji laisvai galėjo leisti laiką su draugais ir pramogauti, tačiau pasirinko sunkesnį kelią, bet sako, niekada dėl to nesigailėjusi. Tai būdavo naktinis darbas, iš tikrųjų naktimis, trečią nakties reikėdavo dalinti laikraščius iki 8 ryto. Ir atsikeldavo kaip vaikas ir turėdavo į tokį didelį vakaną ir veždavo tos laikraščius, dalindavo į pašto dėžutės tiem žmonėm, kurie užsisako ten laikraštį danišką. Ir tas labai buvo motivacinis darbas, kadangi jis buvo labai labai sunkus ir fiziškai, ir keltis ankstyvai, kur reikėdavo naktį. Labai mažai užsidirbau pinigų ir gal tai buvo didelė motivacija gyvenime eiti ir priekį ir daryti daugiau negu taip. Tai pastumėjo taip pat tos pinigus, kur aš uždirbdavau, neišleisti jų, o labai galą taupyti ir net aš buvau pirmą Danijai mokinė, 18 metų, kai tik su 18 metų, tą dieną aš investavau, nusipirkau akcijas. Ir už tuos visus taupytus pinigus per nuo 15 iki 18 metų. Ir tai buvo tais laikais nereikėti dalykai, nes akcijos tais laikais tai nebuvo taip, kaip dabar jau. Kiekvienas žino, kas yra akcijos ir obligacijos. Tais laikais buvo, nu, tik tai dideli verslininkai žinotavo, kaip administruoti ir kaip verstis. Apie tai, kad 18-metė ir dar užsienietė jau investuoja, rašė netgi vietos laikraščiai. Lina pati nesupranta, kodėl taip norėjo užsidirbti. Kai tik atsirasdavo laisvesnė minutė, puldavo prie knygų apie investavimą. O aš skaitydavau vakarais, grįžus namo, iš mokyklos, kas tos akcijos, kaip man gali investuoti tos pinigus, kad jie uždirbtų man daugiau pinigų. Nes aš galvoju, daugiau aš negaliu dabar dalinti laikraščių visą savo gyvenimą. Tai yra be galo sunku. Ir galvoju, kaip man užsidirbus dalies kaip 100 eurų, kad jie uždirbtų man dar daugiau pinigų. Ir aš taip investavau į akcijas, į atsimenu į Danijos shippingo kompaniją. Ir sekėsi gana neblogai, tas sumos buvo, aišku, minimalės, tie vaiko sumos sutaupytos, bet jos, kai aš įsikraušiu ir namų, galėdama užmokėti man pusę nuomos, jau, studentės. Stebėjosi žmonės aplinkiniai? Stebėjosi labai daug, taip pat ir Danai, ir jiems buvo keista, ir kad aš tokia jauna, ir dar tais laikais skaitėsi, nu, atvažiavęs iš kitos šalies, nebuvo tų emigrantų iš kitų šalių ir taip sugalvojau padaryti 18 metų. Tik tą dieną, kai esu 18 metų, tai atsimenu buvo spalis, aš nusprendžiau tai padaryti. Tikrai buvo keista. Pirmiausia, emigrantė įstojo į seselių mokyklą. Manė, kad tai bus stabilias pajamas garantuojanti profesija. Tačiau to merginai neužteko. Ji nenorėjo būti priklausoma nuo kitų, suko galvą, ką dar galėtų išmokti, kad nereikėtų lenkti nugaros kitiems, o pati galėtų tapti savo finansų šeimininke. Bet kai aš baigiau sesutę, aš tada ėjau mokintis techninį dizainerį, po to aš baigiau techninį dizainą, sprendžiau, kad dar neužtenka, tai jau mokintis marketingo, tada baigiau marketingą, tada ėjau mokintis taip juristė, teisė. Na ir taip aš mokinausi iki 30 metų non-stop iš tikrųjų, turėdama verslus. Ir tai buvo, kadangi kiekvienas mokslas tau duoda naujų žinių ir tu tiesiog kopijai viršų su savo kiekvienu mokslu. Tu turi išnaudoti su tom žiniom, kur turėjai ir kur dabar mokiniesi. Ir ne tik, kad tu skaiti, turi galvoju, skaitau knygą ir, kaip sakyt, tu galvoji išlaikyti egzaminą. Tu niekada neturi galvoti, kad tau reikia kažkam kažką pasirodyti prieš kažką. Tu pats sau, ką tu gali savęs spausti, tai žinias turėdamas. Tai vat man buvo vis laikas spyris mokintis ir toliau eiti priekį. Per jau netrumpą karjerą verslų Lina turėjo tiek daug, kad net sunku visus išvardyti. Dabar reikia pagalvoti. Ne, aišku, ar investuoti į akcijas, ar tai yra pirmas verslas, galbūt. Po to aš pradėjau pardavinėti, jeigu žinote, yra katėms užsiemimai, kačių medžiai vadinasi. Aš nusipirkau pirmą kačių medį iš tokios statybinės parduotuvės ir atsimenu, man, aš turėjau katinėlį ir staiga man to medžio, aš galvojau, nu, nebuvo vietos būte ir aš jį įdėjau pardavimą. Ir man tą kačių medį nupirko, aš įdėjau tų patį kainą, kiek aš jį pirkau, jis jau buvo panaudotas, ir man jį nupirko apie 5 minutes dės pardavimą. Tai aš nusprendžiu nupirkti dar vieną medį, po to dar vieną medį. Ir taip aš iš tikrųjų pradėjau pardavinėti tos kačių medžius, kur finale aš užsakiau konteinerį iš Kinijos. Ir turbūt tai buvo mano pirmas verslas, kur atvažiavo
visas konteineris kačių medžių ir kurį aš išpardaviau lygiai per 2 savaites. Tai buvo tiesiog laimės dalykas, atsitiktinumas, bet kuris suveikė. Lina niekaip negalėjo pamiršti, kaip sunku jai buvo dalyti laikraščius ir skrajutes, kokia nuvargusi grįždavo namo ir kaip paskui žiovaudavo per pamokas. Ji nusprendė, kad galėtų būti kitaip ir įkūrė savo laikraščių platinimo verslą. Nes kaip pati dalindama laikraščius, aš supratau, koks yra trūkumas dalinti skrajutės ir laikraščius jauniem žmonėm ir kaip galima tai daryti kažkaip kitaip. Ir aš atsidariau ir įdarbinau nemažai žmonių ir porą metų nuo 18 iki 20 aš turėjau distribucijos kompaniją savo. Aš nusprendžiau jaunimui pasiūlyti biškai tokias sąlygas, nedalinti vidurį nakties, o gal galima būtų dalinti tos laikraščius nuo 7 ryto iki 10 ir daryti, pavyzdžiui, savaitgaliais. Kaip mes neprivalome tai daryti 3 nakties, aš nelabai supratau, kodėl mes turėjom tai daryti 3 nakties. Aš padariau daugybę pokyčių kitokių, kur pakeitė galbūt distribucijos dabar visus tos kanalus. Ilgainiui aplink save Lina ėmė pastebėti vis daugiau verslo nišų. Pavyzdžiui, pati įsidarbinusi ligoninėje, pastebėjo, kad vienai ar kelioms dienoms dažnai prireikia žmogaus ir nėra kaip jų pasikviesti. Jeigu esi vikaras, kur tave iškviečia akut greitai, kai trūkumas, pavyzdžiui, ryte susirga sesutė ir reikia operuoti, turi iškart kažkuo atrasti naujas personažą. Ir aš atsiriu vikarų biurą ir mes turėjome 2000 sesučių, kurie mums dirbo iki 2012 metų. Ir mes po to tą veiką, tai buvo viena iš kompanijų, kurį mes pardavėm 2012 metais. Kiek jau metų buvo, kai sugalvojate šis? Tai buvo apie 20, aš manyčiau. Ir jūs jau turėjote 2000 sesučių, kurios eidavo dirbti pagal iškvietimą? Taip, pagal mūsų vikarų biuro vadinasi, skendė vika ir atėjo iškviestavo ir aš atsimenu, aš dirbdavau su 2 telefonais keurą parą. Nes ir naktis skambina 3 nakties, kad jau kažkas susirgo, jau turi būti 7 ryto kažkas naujas. Ir vakare, ir ryte, nes gydytojų ir sesučių trūkumas yra ištisas. Iki šiol emigrantai priklauso ir tarptautinis auklių įdarbinimo filialas, o iš statybų verslo, kurį irgi buvo pradėjusi, jau pasitraukė. Turėjau statinio kompaniją taip pat nuo 27 metų iki 36. Turėjau statinio kompaniją, kurias dabar nebeturime, bet aš pradėjau statybinę kompaniją savo, buvau viena moteris, kadangi labai trūko statybininkų Danijai ir aš nusprendžiau, kad jeigu trūkumas yra, reikia užpildyti tą rinką. Tai irgi tą pat padariau. Paėmė vieną nuo vienos iki kitos, įdarbinau žmonės, pristačiau savo draugam, pasiūliau gerą valandinį ir taip įsirutuliavo. Visiškai netyčia taip pat išėjo, nes aš turėjau statyti savo pačios namą ir labai trūko žmonių ir kur ateidavo žmonės keistai, atlikdavo tus darbus ir nusprendžiau, negali tai būti, kad niekas negali pristatyti normalių ir gerų statybininkų. Aš galvojau, aš būsiu čia viena iš jų. Tai taip pat turėjau. Kurį laiką Lina turėjo ir kosmetikos parduotuvių tinklą. Bet uždariau, kadangi buvo per daug rūpesčių iš tikrųjų. Dirbti dideliuose prekybos centruose yra labai sunku, nes turi būti atidaryti tam tikrai laikai, valandos, reikalavimai yra. Ir kai esi žmogus kaip aš, iš tikrųjų dirbantis narius kitant savęs, tai labai sunku yra prisitaikyti prie kažkokių tai sąlygų. Ir kadangi man tai netiko, tai irgi suturėjusiu ir sekėsi, ne normaliai sakyčiau, bet uždariau, kadangi ne man buvo tos sąlygos jų. Nors vadovauja ir kitiems savo verslams, Lina Danijoje žinoma kaip ta moteris turinti milžinišką vestuvinių suknelių saloną. Iš tikrųjų, su suknelėm buvo taip, kad mes iškėlėm vestuvį su vyru ir Danijoje buvo labai didelis trūkumas gero serviso suknelių. Mes nuėjom į vieną parduotuvę, jūs sako, pažiūrėkite į katalogą, išsirinkit suknelę, pasimatuokit, nuėjom kitą parduotuvę, sako, mes neturime jūsų skonio suknelių, kad net neparodė. Ir taip mums atmetinėjo nuo vienos parduotuvės iki kitos parduotuvės. Ir finale, kai aš išradau savo suknelę, iš tikrųjų vyras man išrinko mano suknelę, kadangi aš net negalėjau išbandyti normaliai pasirinkti pati, nes vis mane atmestavo pardavėjos. O kadangi aš tuo momentu neturėjau jokio supratimo apie stilių, dizainą, tai vyras atėjo, išrinko man suknelę, sako, dabar su šito apsivės, nes nėra kitų galimybių.
Nuomotis progines suknelės Danijoje neįprasta. Nuotakos jas nori pasilikti prisiminimui ir vėliau perleisti dukroms. Čia galima rasti skirtingų dydžių suknelių. Kiek? 750 suknelių turim surinkę čia. Eina pažiūrėti brangiausias suknelės tada. Šitai yra brangiausias suknelės su blizgučiais. Jis kainuoja apytiksliai apie 80 tūkstančių eurų. Kuo jinai tokia ypatinga yra? Čia yra blizgučiai ir nugara su svarovskiais ir tiesiog dydis jas yra įspūdingas. Štai yra apie 7 tūkstančius eurų ir taip pat jinai yra rankų darbas, iš pasiūtė iš vokiškų dizainerė ir jinai taip pat yra įspūdinga. Mes turim pigiausią suknelę, kuri yra va čia va. Šitą suknelį kainuoja tik tai 100 eurų. Prieš pradėdama naują verslą, Lina jau seniai nesijaudina. Atvirkščiai, nori pradėti kuo greičiau, kad pamatytų, kas veikia ir kas ne, ką būtų galima pagerinti. O prekes ar paslaugas pirmiausia reklamuoja savo pažįstamiems. Aš žinau, kaip marketingas darosi, tai netruko man labai daug laiko, tai pastatyti ant kojų, aš galiu pasakyti. Man tai truko, aš kaip sakau, duok man 3 mėnesius, aš bet kokį verslą galiu pastatyti ant kojų. Reikia lygiai 3 mėnesių, daug kas kaip 3 mėnesių įsipėkėti. Turi padaryti reklamą, atsidaryti savo puslapį, sudėlioti savo produktus, o kai tai jau yra padaryta, tau belieka tik tai daryti gerą online marketingą. Na ir aišku, savo draugam pranešti, kad jie padėtų, prijungti pažįstamus, nueini, va, pavyzdžiui, pas kirpėją, tu pasakai, aš atsidariau saloną, nueini pas, teleskau, tai yra tą patį restoraną, sakai, va, aš turiu saloną ir taip, tu turi šnekėti, komunikuoti su žmonėmis ir pasakoti apie savo naują kažkokį verslą. Tai mano atveju buvo suknelės salonas. Ir jis iš tikrųjų po 3-4 mėnesių sulaukė labai daug klientų, aš pati nesitikėjau. Ir jisai išlieto kopiją viršų. Lina seniai pamiršo nerimą dėl pinigų. Ji pasitiki savimi. Žino, kad net jei ir nepasiseks, sukurs naują verslą ir visiškai nesvarbu, kokioje srityje. Pirmiausia, emigrantai rūpi, kad verslas būtų įdomus. O kai įdomu, pinigai ateina savaime. Tik tam suprasti ir pačiai prireikia laiko. Negalvoju, žinok, apie pinigus. Aš rimtai sakau. Aš manau, kad faina, ateina klientai kažką daryti, veiksmas. Veiksmas yra fainas. Pinigai reikalingi sumokėti, nuomas, bla, bla, bla. Bet jeigu neperka, tai nieko tokio. Aš galvoju, wow, kaip buvo faina, kaip tai dėl koja, energija. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, kad viskas labai paprasta. 3 mėnesiai ir štai tau verslas. Bet moteris sako atvirai, viena yra įkurti verslą, o jį išlaikyti, turėti gerą reputaciją, visai kas kita. Tam reikia itin stiprių nervų. Kartais nuotakos yra labai skirtingi klientai negu standartiniai klientai. Jis gali būti piktos, jis gali būti ateiti laimingos ir net nelaimingos. Ir reikia labai taikytis prie jų charakterių. Kartais ateina nuotakos, kuris labai daug reikalavimų turi, pačias nežino, ko nori. Ir turi, visą laiką turi prisitaikyti ir kartais vakare grįžti namo ir galvoji, buvo sunki diena, tikrai. Turbūt įdomiausia nuotaka, gal skaičiu, tai buvo ta, kuri man yra pasakęs. Aš noriu išbandyti pačias prabangiausias visas suknelės, kurios sveria daugiausiai. Ir suknelė sveria iki 20 kg. Ir jinai išbandė 15 suknelę, atsimenu, kai jinai jau išėjo iš salono, aš pagalvojau, va čia tai buvo kitaip. O kodėl jai reikėjo tų sunkių suknelių? Aš negavau atsakymų iš tikrųjų. Klausantis Linos, natūraliai kyla klausimas, kiekgi valandų ji dirba? Aš paskaičiau, kad aš dirbu apie 15 valandų per dieną. Aš dirbu iš pirmadieniais, ir šeštadieniais, ir sekmadieniais, ir trečiadieniais, ir ketvirtadieniais, visas savaitės dienas. Kodėl aš tiek dirbu? Todėl, kad jeigu tu savo energijos netiduosi tam, tu neturėsi tiek, kiek turi. Labai svarbu yra jausti ir džiaugtis savo verslu ir dirbti ištisai. Aš kaip sakau, aš nežiūriu televizijos, aš neskaitau laikraščių, aš tik tai koncentruojasi į savo darbą. Galim sakyti ištisai. Išgirdę verslininkės istoriją, daug kas pamano, kad kas jau kas, bet ji tai tikrai neturi šeimos. Vakarais grįžta į tuščius namus. Pašnekovė sako, kad tai stereotipas. Jis stengiasi suderinti viską, kas jai teikia laimę. Šeimą aš turiu ir turiu didelę šeimą labai. Turim 3 vaikus ir 2 šunys ir didelius namus.
Taip, šeima, aš dirbu, galima pritaikyti ir šeimą, ir savo verslą, jeigu tu protingai tarai. Tu gali paimti savo verslą namo, galima sakyti, kai tavo vaikai nueina miegoti, tai tu pilnai gali dirbti, tau nereikia dabar žiūrėti filmų. Daug kas pasirenka išvaistyti savo laiką. Aš ir nesvaistau, jis tai man labai brangus. Tai kai jau vaikai eina numiegoti, tai aš tada vėl šoku į savo darbą ir galiu taip tik 12 nakties. Vaikai vis tiek turi savo režimą ir rutiną, prie kurio aš jau, aišku, prisitaikau. Tai yra ryte, tai yra, kai vaikai grįžta po mokyklas nuo 5 iki 8, mes turim laiką kartu. Savaitgaliais mes turim laiką po pietų, pavyzdžiui, po 2 valandų, sekmadienį aš tik dirbu online, aš jau fiziškai klientų nebeturiu. Tai reiškia, kad aš ir dirbu online, tai vis tiek vaikai gali ir aš prie jų prisitaikyti prie viens kito struktūros ir sistemos. Mes viens kitam, galima sakyti, netrūkdo, ir mūsų verslas netrūkdo. Ir taip pat vaikai gali dalyvauti mūsų versle ir, pavyzdžiui, kad ir ateiti į saloną ir padėti kartais, sutvarkyti, padaryti kavos galbūt klientam. Nes tai yra ne tik mano verslas, mes, tai yra mūsų šeimos verslas. Ir jie visi žino, kad jeigu čia seksis gerai, visur mums seksis gerai, mes turėsim iš ko keliauti, mes būsime visi labai laimingi. Verslininkė neleidžia pinigų brangiems drabužiams ar batams, jei neįdomios prabangios vakarienės, nerūpi deimantai ir kitokie brangūs niekučiai. Vienintelis dalykas, kuriam šeima negaili pinigų, yra kelionės, į kurias leidžiasi kartu su šeima. Tiesa, netgi iškeliavusi į užsienį tenka prisėsti prie kompiuterio. Kas 3 mėnesiai mes važiuojam skirtingą šalis su visais mūsų vaikais, norėjau sakyti. Ir mes galim skristi į Italiją savaitę, galim skristi į Maroką, galim skristi į Ispaniją. Mes taip suplanuojam mūsų gyvenimą, kad verslas vėlgi, jis gali būti online, fiziškai, ašgi turiu taip pat personalų, kur man padeda dirbti parduotuvėje, ir reikia atsiminti, kad labai svarbus tas laikas kartu šeimoje mums visiems. Bet vėlgi, kai vaikai maudosi arba kai vaikai taip pat relaksuoja, aš galiu tuo momentu dirbti. Tai labai svarbu tą laiką vėlgi pritaikyti prie vienas kito ir žinoti rutiną kiekvienos dienos. Ir kai tu tai žinai, tai nėra problemų. Mano hobis yra mano darbas, sako Danijos lietuvė. Ir kiekvienam svajojančiam apie verslą pakartoja liūdną tiesą. Nusiteikite, daug ko teks atsisakyti. Draugai būna susitinkam, nedaug būna, retkarčiais, bet draugai net ir ateina į saloną, nes jie žino, kad ištisai dirbam darbą. Ir tu tiesiog supranti, kad tavo yra džiaugsmas ten, kur tu dirbi. Bet, kaip sakoma, daug kas klausia, ar tu nepavargsti? Ne, aš niekada nepavargstu. Ar vakare tu esi pavargus? Ne, aš nepavargus. Aš pasikrovęs daug geros esu energijos, o jeigu tu esi pasikrovęs daug geros energijos, tu principe gali neit miegoti, nes tau yra taip faina. Tu iš tiesai, galim sakyti, kaip adrenalino. Ir tas adrenalinas niekada pas man nenuslūksta. Ir ar tai yra 6 ryto, ar 22 valandą vakaro, aš taip pat dirbu. Pusiau korėjietė, pusiau lietuvė. Taip save pristato prieš metus į Pietų Korėjos sostinę Seulą mokytis atvykusi vilnietė Jogailė Čojūtė. Pagyventi šioje šalyje jis svajojo nuo pat vaikystės. Mano tėtis yra pietų korėjietis, mano mama yra lietuvė, iš Kuršėnų, ir žodžiu, jie susipažino per esperanto kalbą. Ir esperanto kalba, tai gal kažkas yra girdėjęs, yra labiausiai paplitus dirbtinė kalba. Ir jie susitiko vienam iš tų renginių prieš 20 metų ir dabar kartu gyvena Lietuvoje. Jogailė pasakoja, kad nuo vaikystės buvo auklėjama kitaip nei jos bendraamžiai. Tėvai norėjo, kad bręsdama jį perimtų tiek lietuviškas, tiek korėjietiškas tradicijas ir išmoktų abiejų tėvų gimtąsias kalbas. Tai aš gyvenau nuo pat mažumės Lietuvoje, tai aš ir labiau priskirčiau save kaip lietuvę. Bet iš tikrųjų, tėtis visą laiką kalbėdavo su manim korėjietiškai ir būtinai tik korėjietiškai, nes jeigu aš bandydavau kaip nors jam kitaip atsakinėti, ar lietuvių, ar kokia kalba, kurią jis supranta, jisai griežtai neatsakydavo man. Ir visą laiką buvo kalbama tik korėjiečių kalba su tėčiu. O šeimoje mes kalbame esperantiškai, o aš su mama kalbu lietuviškai.
Nors gyveno toli nuo tėčio gimtinės, merginai visada buvo be galo įdomu, kas ten vyksta tiek visuomeninėme, tiek pramogų pasaulyje. Tikrai labai norėdavau pažinti tą savo kitą pusę, kai aš buvau vaikas, tai aš klausydavau ir tos pop muzikos korėtiškos. Būdavo tikrai labai įdomu ir būdavo nors ir nuvažiuoti. Ir žodžiu, vis tiek tas išskirtinis, ne, ar mokykla, ar klasė, arba aš dar ir lankiau muzikos ir dailės mokyklą, man tai būdavo vis tiek kažkur visuomenė išskirtinis, ne. Tai aš mėgavau su tom savo pusėm. Jogailė pati savo buvo pažadėjusi, kada nors atsiradus galimybei pamėginti bent trumpam pagyventi Korėjoje ir ją prisijaukinti. Tai aš atvažiuodavau iš esmės kokius, nu, kas kelis metus su šeima. Aplankydavom savo gimines, kurie yra Degu mieste ir tėčio draugus, esperantininkus, visą kitą. Tai man tiesiog būdavo gera čia, vasarą tai būdavo labai karšta, galvoju, jėzu, kaip čia karšta, tai žodžiu, visai, to prasme, į probėkšmą viskas vyko. Bet dabar, kaip praeitais metais atvažiavau čia gyventi, jau metams, tai tada jau visai buvo kita patirtis. Ar Pietų Korėja patinka ir ar joje gera gyventi, mergina patikrino per studentų mainų programą, pagal kurią čia iš pradžių ir atvyko. Aš iš pradžių su tėčiu atskridau čia, kad mane čia, žodžiu, įkurdintų. Tai buvo baisu pagalvoti, kiek čia metro linijų, kaip čia visur reikia gaudis, kokie čia yra atstumai. Tai prireikia tam tikrai nemažai laiko. Bet iš tikrųjų, kai dabar esi pripratęs, tai jautiesi labai gerai. Bet iš pradžių tai tikrai toks miestas, nu, yra visiškai nepalyginamas su Vilniumi. Tai va, buvo iš tikrųjų sunku adaptuotis iš pradžių. Todėl, kad viskas buvo nauja. Aš atvykau, kiek čia man 20 metų buvo, atvykau gyventi visiškai kitą šalį. Tai dar plus, kad čia yra, nu, ne kažkokia panašiai Lietuva šalis, kur aš iš tikrųjų dabar galėčiau pasakyti, kad tai neturi nei vieno panašumo su Lietuva. Jogailė juokiasi, kad labiausiai šalis išsiskiria unikalia virtuve, kurią prisijaukinti daugam reikia laiko. Aš prisimenu, buvau Degu mieste pas giminės ir jie užsakė Sannakti, kuris yra jau kaip ir tokios kirmenės, kurios dar yra gyvos ir jos raitusi tam padėklį ir tu turi jos, žodžiu, valgyti. Bet tu turi labai gerai sukramtyti, kad jos jau numirtų ir, žodžiu, ir čia labai skanu. Nu, man tai yra visiškai nepriimtina man pačiai, net aš aišku paragavau labai mažytį gabalėlį. Bet jo, jie visą laiką va tokių labai keistų dalykų daro su maistu. Aš manau, kad iš kitos pusės tai yra ir labai naudinga, nes jie padarys maistą iš bet ko. Nes ir iš ten, jeigu pavyzdžiui pas mus kokia žolelė, tai mes gal tik simtumėm ten vaisų, o jie ir ten ir tas šaknis panaudotų, ir tą stiebą panaudotų, ir tą vaisių panaudotų, žodžiu, viską yra iš visko patiekalų. Pietų Korėja keičiasi į gerąją pusę. Čia jaučiasi didžiulis proveržis, sako Jogailė, prisimindama, kad šioje šalyje buvo liūdnas laikotarpis, kai daugybė jos gyventojų migravo po pasaulį. Tai mano tėtis, jisai gyveno ir užaugo kaime, ir dar kai jisai lankydamas mokyklą, jisai mokydavosi prieš žvakės. O kur jau mano močiutė Lietuvoje jau turėdavo ir elektros, ir lempos, ir visko. Tai yra, man atrodo, vienas iš fenomenų tai, kad Korėja per kiek čia 50 metų yra pakilusi iki tokio lygio. Jaučiasi, kad jie stengiasi labai daug ką digitalizuoti, skaitmenizuoti, aš manau, reikėtų sakyti. Tai kad viskas yra sutvarkoma ten per tavo telefonų appsus ar kažką. Arba kartais būna, jeigu nueini į kokias nors labiau prašmatnės kavinės, tai ten yra robotukas, kuris surenka tavo visus gėrimus ar kažką nuo tavo stalo. Tai jaučiasi, kad norisi tą Korėją lygiuotis į tą patį aukščiausią žodžių lygį. Ne iš karto čia pasijaučiau savo vietoje, reikėjo daug ką suprasti ir išmokti, prisipažįsta Jogailė. Kadangi aš esu pusiau korėjote, aš savo ir išsikėliau tokius reikalavimus, kad aš turiu pritapti. Tai man ir buvo tas sunkiausia pritapimas, nes žinai, kad vat, tavo bendra amžiai, vat, jie rengiasi vat, kitaip.
žodžiu, tu jau atvažiavai su lietuviškai savo rūbais ir tu jau atrodai, nu, iš konteksto iškritęs. Taip pat buvo su tuo, galbūt, etiketu, kad kaip tu turi, žodžiu, dviem rankom viską paduoti. Arba jeigu ten, žodžiu, prieš vyresnį žmogų visą laiką tu turi kažkokį ten kažkelinto lygio formalumo linksnį, žodžiu, naudoti. Nes jeigu kitaip, tai tada jau nebemalonu situacija gaunasi. Mergina neslepia, kad kur be būtų, visur jaučiasi kaip užsienietė. Dėl egzotiškų bruožų Lietuvoje ją žmonės dažnai palaiko azijete, bet lygiai taip pat ir Pietų Korėjoje, kur vietiniams ji visai nepanaši į korėjietę, čia jo gailę laiko europiete. Jie mane pamatė iš karto užsienietę, nes aš jiems su kitokiu veido bruožu visiškai, nors Lietuvoje aš liktais atrodyčiau, kad nu, truputėlį rytietė. Čia aš esu jiems visiškai arba europietė, arba ten amerikietė, man taip sakydavo. Bet būdavo vat, reti atvejai, jeigu kažkoksai žmogus pasižiūri, įsižiūri į mane ir galvoja, nu gal tu kažką irgi turi kažkokią tai mikso. Tai jo, tai reikėdavo žmonėms dažniausiai paaiškinti, kad ne, aš esu pusiau korėtė, aš čia viena iš jūsų, žodžiu. Tai reikėdavo kartais primiktinai aiškinti, nes aš jiems korėtiškai, šneku jie man angliškai. Pašnekovė sako, kad lietuvių ir korėjiečių tautos skiriasi ne tik išoriškai, bet ir mentalitetu bei dvasiniais dalykais. Tai, kas mums atrodo įprasta, jiems visai nepriimtina. Vienas dalykas yra, pavyzdžiui, mes visai palyginus su korėjiečių kultūra esam labai tokie, mes norim ten paliesti žmogaus petį ten ar kažką kito apsikabinti, bet čia yra ne taip. Tu turi iš tikrųjų laikytis to tam tikro patogaus atstumo. Ir aš prisimenu, aš kažkaip bendravau su tokiu korėčiu ir aš ten jam, jokiuosi, aš ten tapšnoju jam tą petį. Tai jis sako, nu, jo gali, aš tau pasakysiu, nes žinau, kad tu užsienį ilgai gyvena, jeigu tu man taip tapšnosi petį, aš tai galvosiu, kad aš tau patinku. Tai tu, žodžiu, atsargiai. Dar kitas dalykas yra akių kontaktas. Man, pavyzdžiui, yra labai svarbu su žmogum kalbant, žiūrėti jam į akis, kaip aš tau dabar žiūriu. Bet ten nėra mandagu žiūrėti taip į akis. Jį, žodžiu, nepatogina. Ir aš esu kalbėjusi su vienu korėčiu, kuris irgi sako, kad, nu, mokykloj, pavyzdžiui, esi tavo mokytojas priešais ar ten dėstytojas. Tu visą laiką išreiški pagarbą, va taip tiesiog žiūrėdamas. Nu, nežiūri jam į akis, viską taip suprantu. Tai labai man buvo sudėtinga, nes iš karto atrodo, kad sunku su žmogums pastatyti tą santykį, kurį aš visą laiką mokėdavau, kaip jį sukurti. Žodžiu, žiūrint į akis ir taip bendraujant, tai čia buvo visai kitaip. Ir manau, kad jiem yra labai dar drovu susipažinti su užsienio žmogumi, nes Korėja yra labai monolitiška šalis, joje labai mažai užsieniečių ir jeigu jie jau pastatomi tą situaciją, kur yra užsienietis, nu jiem yra, nu kaip čia elgtis, čia aš nieko nežinau. Tai ir dažniausiai ir būna, kad atvažiavusiems užsieniečiams Korėjoje yra labai sunku rasti draugų, tai jo, ir tiesiog reikia kažkaip nertis iš kailio, kad su kažko galėtum pasibendrauti, turi būti labai jau atsviras žmogus. Jo gailė prisipažįsta, turėjo praeiti ne vienas mėnuo, kad jis suprastų, kaip bendrauti su vietiniais, ką prie jų galima sakyti, o ką geriau nutylėti. Aš manau, kad mandagumas vienas iš labiausiai didelių skirtumų. Tai Lietuvoje mums yra lengva, ta prasme, kažkaip tujinti kitą žmogų ir kažkaip su vyresniais žmonėm irgi taip atsipalaidavusiais bendrauti. O čia jau turėjau visiškai turėti kitą, žodžiu, savo bendravimo būdą ir tiek su vyresniais, tiek su jaunesniais. Pavyzdžiui, nors ir mano yra bendraamžis, aš jam turėčiau vis tiek sakyti jūs. Ir kito laiko, kol mes jau kažkaip pribrastam prie tos vietos, kur, okay, nu mes jau galim sakyti tu. Bet jeigu nors ir yra kelių metų skirtumas, irgi lygiai tas pats, turi visą laiką sakyti jūs. Man dar labai kas buvo įdomu, tai kad jie, kai net kalba, jie labai mažai naudoja savo visų veido raumenų. O aš čia ateinu iš Lietuvos, aš tokia visa ant, tokius kilnuoju, žodžiu, mirksnojas, žodžiu, šypsosi. Tai jam yra labai wow, kad aš taip darau. Nes jie patys tai kalba dažniausiai va tokiu paprastu veidu, ne per daug emocingu. Liktais, man atrodo, ir istoriškai taip yra, kad daug emocijų nerodyti, kaip iš konfucianizmo, aš manau, kad tai kyla.
Iš šalies stebėdama Pietų Korėjos gyventojus, mergina sako supratusi, kad būtent dėl kultūrinių įsitikinimų ši tauta turi daug psichologinių sunkumų. Korėja yra vienas didžiausių savižudybės skaičių tarp jaunimo. Ir čia, aš manau, labiausiai asocijuojama ir yra su tuo visuomenės spaudimu, kad tu turi būti kažkoks. Plus, čia yra tokia didelė konkurencija, kad įstotum į kažkokį tais universitetą, kad įstotum į kažkokį tais mokyklą. Ir čia žmonės, žinau, kad tiesiog neris iš kailio, kad jie tiesiog mokytis ir gauti tą užtikrintą vietą visuomenėje. Tai tiesiog tavo jau mąstymė yra, kad tu turi būti geriausias. Nes kai yra 50 milijonų žmonių tokioje mažoje šaleliai, tu turi išsikovoti tą tam tikrą savo vietą. Ir yra vis tiek tam tikrų pozicijų skaičius limituotas ir tai geriausiai jas ir patenka. Aš, pavyzdžiui, studijavau Seulo nacionaliniam universitete, kas yra geriausias universitetas Korėjai. Ir jeigu aš ten kažkam pasakydavau, kad va, aš ten iš savo nacionalinio universiteto, jie ten žiūri į tave kaip wow. Visi, kad čia liktais ką tik pasakyčiau, kad aš vat prezidentė Lietuvos. Tai nu, yra labai labai sunku patekti tokias vietas. Nuolatinis konkuravimas ir pastangos tapti geriausiams iš visų, anot jo gailės, korėjiečius privedė iki beprotiško noro tobulai atrodyti. Daugelis žmonių tiesiog apsėsti grožio kulto. Jaučiasi tai, kad tu žinai, kad visos moteris yra absoliučiai pasidažiusios ir pasidažiusios absoliučiai vienodai. Tai yra tam visame pudra, tas pats lūpų atspalvis, tai taip pat, žodžiu, antakį suformuoti. Labai matosi tas vientisas, kažkoks vienas trendas, kuris eina vat, per tos visus žmonės. Pas mus Lietuvoje kažkaip nei ten visi privalomai turi dėtis makijažą, o jeigu ir dedasi, tai ir dedasi visaip. Vieni ten plonesnius antakius, kiti ten, žodžiu, kitokius. Čia labai jaučiasi tas vienas, kuris pereina per visą visuomenę. Taip pat jaučiasi, kad tos plastinės operacijos, ar ne? Aš išlipu kartais apkučiong stotelėje metro, kur yra jau Gangnam rajonėlis, kur yra širdis plastinių operacijų klinikų. Ir tu ten išlipi ir tu matai ant kiekvieno pasto. Plastinės operacijos. Ir kartais net matau žmonės taip pat su tokia nosės pleistra, ten akių pleistra. Pati populiariausia grožio operacija, pasak pašnekovės, akių didinimas, kurio siekia tiek šalies jaunimas, tiek vyresni gyventojai. Aš esu girdėjusi, kad kai tik įvyko pasidalinimas Pietų Korejos ir Šiaurės Korejos, buvo atvykę amerikiečiai gydytojai ir vienas iš tų gydytojų pasakė, kad reikia korejiečiams praplėsti akis. Reikia jiems atverti akis, nes jos buvo kaip ir užvertas. Ir liktais nuo to ir kilo tas dalykas, kad čia liktais turi tai būti, liktais reikia ir dar net ir gražu. Tai aš žinau, kad būna ten kartais, kad būna, kad tėvai sako, kad savo vaikam, žiūrėk, tu pabaigsi mokyklą, gal tu nori tokios dovanos, aš ten, žodžiu, akių operaciją mes tau padovanosim. Nes nu, tai yra tikrai labai norimus dalykas, žiūrint pagal bendrą populiaciją. Ir būna, kad kai kurie ir nori. Aš tai turėjau draugę, kuriai mama pasakė, tu nenori pasidaryti. Bet jinai sako, ne, mama, aš nenoriu, aš noriu būti natūrali. Vis galvoti, ar gerai atrodo, buvo priversta ir jo gailė. Ji net gavo pastabų iš savo artimųjų. Nori, nenori pati ineri, nes čia taip greitai gali kažką užsisakyti, tai kad aš kartais užsisakau, jeigu aš ten tingiu kažkur nueiti arba sergu, pavyzdžiui. O aš pati atvykus jaučiau, kad aš čia su savo tais lietuviškais rūbais, tai atrodo nu, tokia išskirtinė. Tai ir pabiškelį ėjau ir nusipirkau ten kažkokį labiau priimtinų rūbų, nes norėjau pritapti. Mano teta buvo pasakiusi, Jogailė, tu tą patį džemperį 2 dienas iš eilės užsidėjai. Ir aš ten būnu kartais užsidedu, bet aš nemaniau, kad čia tokia žiauri tragedija. Tai yra taip pasakius ir žuoju, okei, nu gerai. O tai kelnes tai nieko tokia, jeigu antrą dieną sako, nu kelnes tai ne, bet džemper tai tu jau pasikeis. Tačiau psichozė dėl išvaizdos turi ir privalumų. Mergina pasakoja, kad gatvėse čia beveik neįmanoma sutikti blogą kvapą skleidžiančio žmogaus. Nu čia labai žmonės laikosi higienos. Ne,
Netgi man žodžiu, ką net man pati ta teta sakė ir šeima, sako, gali, tu dažniau plaukis galvą. Aš ten plaunusi galvą gal kas antrą dieną, žodžiu, Lietuvoje. Čia jau vos nereikia kiekvieną dieną, kad ne kiekvieną dieną būtų atrodo tokia kaip šviežia iš salono tavo šukuosena. Ir aš taip galvoju ir filosofuoju, kodėl čia taip turi būti. Ir man jos kažkaip iš giminės kažkaip paaiškino, kad kai tu esi šalia vienas kito, tokioj masiniai šaly, tu irgi nori, kad kažkaip visiems būtų patogiau. Nes jeigu tavo yra neplauta galva, tu smirdėsi kitam žmogui, ne? Tai tiesiog stengis nesmirdėti ir stengis būti, žodžiu, švariu. Kol korejiečiai eina iš proto dėl grožio procedūrų, jo gailį jų darytis neprireikė. Mergina ir tai pastebėjo vietinės modelių agentūros, pasiūliusios ne vieną pelningą projektą. Būtent todėl ji dabar ir gyvena tarp Lietuvos ir Pietų Korejos. Žodžiu, aš tai jau Lietuvoje buvau modeliu, tai berods iš viso tai jau 6 metus modeliauju. Ir Lietuvoje tą veikiau šalia savo mokslų ir studijų. Bet buvau trumpam padariusi pertrauką ir atvažiavau čia į Korėją, mainams, ir aš pagalvojau, gal visai būtų čia faina išbandyti, nes čia vis tiek, galbūt aš turėsiu kokias nors, turėsiu pasiūlymų iš jų, vis tiek esu irgi egzotika ir dar korėtiškai kalbu. Tai gavosi taip, kad aš tiesiog užaplikavau į tam tikras agentūras, tada gavau kažkokio teigiamo atsakymo. Iš pradžių tai buvo sunkiau, nes aš nežinau, kurias agentūras aplikuoti. Aš aplikavau į tas tokias kaip fashion agentūras ir labai daug gaudavau kaip ir negaudavau žinučių atgal. Pagrindė tai dėl to, kad mano ūgis. Aš nesu ten tų standartinio 1,70 m virš ūgio, bet reikėjo aplikuoti tas, kur jau būtum kaip reklaminis veidas. Mergina pasakoja, kad lietuviški išvaizdos bruožai vietinėje rinkoje labai paklausus, todėl čia modeliauja ne tik ji, bet ir 10 kitų merginų iš mūsų šalies. Tai neblogai paėjo. Manau, kad didžiausias privalumas yra, kad aš kalbu koriečių kalbą ir dėl to, kad su manim net ir per Instagramą susisiekti gali bet kokią firmą ir sako, žiūrėk, kad galėtum dar tą dieną atvykti ir pasifotkinti. Ir aš rašau, taip galiu. Čia yra palyginus su Lietuva. Čia yra tiesiog industrijos širdis, tų visų reklamų, tų visų madų ir ten kosmetikos. Tai aš net negalėčiau pasakyti, kaip skiriasi, kiek tu gali darbo gauti Lietuvoje su modeliavimu ir kiek tu gali gauti čia. Nes tai yra vis tiek visų pirma didelės kompanijos, kosmetikos ten, kas nors firmos ir visa kita. Tai žymiai dažniau gauni to darbo pasiūlymą. Bet nors ir komplimentus dėl savo grožio jo gailę gauna kasdien, korejiečiai vaikinai dėl jos kažkodėl nekovoja. Tai žinok, nėra to dėmesio iš vaikinų, todėl kad jiems yra labai drovu su tavim pradėti kalbėti. Viena vertus tai yra dėl to, kad jie galvoja, kad čia su manim tik tais anglų kalba reikia kalbėti. Ir labai dažnai drovisi paprastas korėjėtis, kad o jeigu jis nemokės tabulai angliškai, tai jis jau geriau iš visų tave nekalbės. Ir dar kita vertus, tai jo, aš manau, kad pritrūksta jam iš vis drąsos, ar kažkaip pasikalbėti su manim, ar ne tik su manim, bet ir su kitais žmonėm, žodžiu. Nors per metus jo gailė prisijaukino Pietų Korėją, ji vis tik atvirai sako, kad namais laiko gimtąjį Vilnių, kur visada norisi sugrįžti. Aš visą laiką jaučios, kad čia man ankšta, man čia viską reikia taip pagal taisyklės daryti. Ir dažniausiai, kai aš sugrįžtu į Lietuvą ir taip jauties, kad o Dieve, tavęs čia jau niekas nebereguliuoja, tu čia gali sėdėti ant to soliuko ir būti išsidrėbęs, žodžiu, ten parke ar kažkur. Tu čia turi labai daug galvoti, apie ką tave pagalvos kiti žmonės. Nes iš tikrųjų yra tiek daug žmonių, kad ir yra tas įskiepytas galvojimas, kad, nu, kad neišsišok kažkaip, kad nebūt kažkokiam labai kitokiam, kad, žodžiu, gerbti kito žmogaus tą tokį patogumą. Indrė daugybę metų praleido bandydama suvokti, kurgi yra jos namai. Gyveno Londone, Balyje, Šri Lankoje, kol galiausiai suprato, jog tai, ko šitaip ilgai ieškojo, visada buvo po nosimi. Galiausiai triukšmą Londono biuruose emigrantė iškeitė į tylą savo jogos studijoje Vilniuje.
Tai Londoną aš važiavau su praktika, atlikinėti tiesiog universitetui, vienoj medijos agentūrai. Ir kažkaip per pusę metų ten pamačiau, kad vis dėlto tai yra miestas, kuriame aš noriu užsilikti ilgiau. Galvau, kad gal tai yra mano namai. Nes tikrai žinau, kad ne Kaunas yra mano namai. Kažkaip visą laiką jaučiau, kad aš ten išvažiuosiu ir mano šeima sakė, kad turbūt čia neliksi, tai kažkaip visi žinojo ir aš žinojau. Tai Londonas buvo tas toks pirmas mėginimas surasti galbūt namus, ne namuose. Ir tiesiog ieškojausi, ką aš noriu veikti gyvenime. Tai iš pradžių išbandžiau darbo verslo akceleratoriuje. Tai buvo darbas su jaunais verslais, idėjomis, žmonės, kurie nori tiesiog padaryti kažką naujo, kažką įdomaus. Tai būdavo dažniausiai gėrimų, maisto startupai, tai kažkokie nauji gėrimukai, nauji užkandukai. Skamba tiesiog fantastiškai. Juk nesykį esame girdėję istorijų apie milijonieriais tapusius jaunų įmonių įkūrėjus. Realybė dirbant tokiuose versluose, ypač jei tai dar tik pirmi tavo karjeros žingsniai, netokia viliojanti. Aš manau, kiekvienas žmogus tikrai turėjo labai unikalią patirtį su Londonu, bet esu girdėjus nemažai ir aš manau, irgi aplinkos yra tas pats, kad vis dėlto atvažiuoji į Londoną ir tu dažniausiai labai labai straglini. Tai dažniausiai tu pradedi kažkur labai labai nuo žemai, gal net nuo minusinės platformos ir tiesiog bandai išsikapanoti iš ten, kur tas nesi dėl to, kaip ten bebūtų, tai nėra tavo šalis, tai yra nėra tavo miestas, tu atvažiuoji su visai. Tiesiog tai reikia viską susitapyti iš nuo nulio, ar ne? Tai tikrai ten reikia pasistengti, kad kažką tai pasiekti ir tai visų pirma yra labai labai daug sunkaus darbo, tai tikrai yra labai, nežinau, pirmuosius 2-3 metus, o gal ir daugiau, tiesiog nebuvo kažkokių labai daug savaitgalių, nebuvo labai daug poilsio, atostogų. Visas atostogas būdavo naudojamos tam, kad grįžti į Lietuvą, aplankyti šeimą ir atgal į Londoną. 5 metai. Tiek Indrė praleido viename judriausių pasaulio miestų. Londonas, kurį kadaise svajojo užkariauti, pasirodė nebevertas vargo. Aš supratau, kad aš sėdžiu vis dar tam pačiam metro 2 valandas per dieną, nes man reikia važiuoti į darbą ir atgal. Ir man tai pradėjo tiesiog labai slėgti, labai varginti. Kažkaip jau tiesiog atrodė, kad sėmė į tą Londoną viską, ką jisai turi duoti ir tikrai jisai turi ką duoti labai daug, bet jau atrodė, kad jau nebeskanu, jo, jau viskas jau persusitinu, jau pervargau, tempas nežmoniškas. Ir nusprendžiau ieškoti savo namų toliau, tai apie Balį buvusi vieną kartą, tiesiog atostogų ir kažkaip ten buvau 10 dienų ir aš supratau, kad aš tikrai ten grįšiu. Pastaruoju metu Indonezijai priklausanti Balio sala traukia laimės ieškotojus. Indrei ten išvykti pavyko itin geromis sąlygomis. Norėjo išeiti iš darbo, o viršininkas pasiūlė dirbti nuotoliniu būdu. Aš tą darbą mėgau, man jis patiko, tiesiog manęs nebetenkino aplinka, kurio aš esu. Tai taip ir išvažiavau, tiesiog susidėjusiu su savo daiktus vieną kuprinę, viską išmetus, viską išpardavus išvažiavus ieškoti laimės toliau. Ir pagyvenus ten pusę metų, labai keista buvo pajusti tą jausmą, kad nu, vat, išpildžiau tą savo svajonę. Taip, kaip buvau susigalvojus, taip ir vyko ir supratau, kad vis dėlto tai nėra ta mano galdinė statelė. Po pusės metų kažkaip turėjau savo pripažinti, kad noriu keliauti toliau, kad noriu dar nelaikas nusėsti vienoje vietoje ir noriu keliauti toliau. Ir tada jau kūriau planus tiesiog, kur važiuoti toliau tas laimės ir namų ieškoti. Gyvenimas Balyje skamba kaip svajonė, bet Indrė ten greitai pajuto tuštumą. Balyje aš jaučiausi per daug patogiai, man atrodo. Man buvo toksai jausmas, kad nu, iš tikrųjų ten ta kultūra tokia labai hedonistiška. Jinai, tu atvažiuoji kaip turistas, bet tu iš tikrųjų viskas tau yra padėta ant toks neslėkštelės. Viskas tau yra
pigu, prieinama, paduota, už tave padaryta, tau šiukšlių nereikia, lovos klot nereikia. Tiesiog viskas tiesiog buvo, nesakau, kad per gerai, bet tiesiog man buvo kažkaip pasilgo to tokio tikro gyvenimo. Ir kažkaip atradau Šri Lanką, kad dėl to tai yra tokia šalis, kuri gal kaip Balis prieš 10 metų. Socialiniuose tinkluose, žiūrint egzotiškose salose žiemojančių influencerių nuotraukas, suima pavydas. Žydras dangus, baltas mėlis, jokių rūpesčių. Šri Lankoje gavau gyvenimą iš nuotraukos, sako Indrė. Mane ten labai sužavėjo viskas ir eit namo naktį ir jonvabalį aplinkus skraido. Nu, toksai atrodė pasaka tiesiog visiškai. Bet kažkaip pagavau po to save po poros mėnesių, kad ir kaip man ten patinka. Kad ir kaip man ten gera, aš vis žiūriu, o kada jau čia į tą Lietuvą, va ten buvo Kalėdos greitai, kada aš jau čia skrisiu tą Lietuvą, kaip laukiu. Ir toksai, ir aš save pagavau, kad nu, va, ir Londone mane tas pats jausmas persekėjo, aš vis laukdavau, tai kada tos atostogas, kad galėčiau grįžti į Lietuvą. Pabūdama Balyje irgi ten kažkaip, nu, tai kada jau čia į tą Lietuvą, kad pamatytų visus, aplankytų. Ir tas pats vėl ir Šri Lanka. Ir kažkaip buvau, kad tai yra vienintelis pasikartojantis kažkoks pat paternas, kuris manęs nepaleidžia, kad ir kur aš bebūčiau. Aš ieškau tų namų, bet beieškodama ir besiblaškydama, aš vis tiek iš tikrųjų galvoju apie tuos namus, iš kurios aš palikau. Šiandien Indrė gyvena Vilniuje. Ji įkūrė jogos studiją. Apie šiltus kraštus pasvajoja, bet žino, kad ten vyks nebent atostogauti. Tiesiog išėjus į lauką, tai jautiesi kaip savam kieme, susitinki visą laiką draugų, pažįstamų ir tokia, nu, iš tikrųjų, gan artima bendruomenė gyvena čia. Ir man tas labai patinka, kad tu gali išėjęs į miestą, net nesitardama susitikti kitų žmonių. Tuo tarpu Londone, tu net susitaręs sunkiai surasi vienas kitą. Ir jeigu nori susitarti, tai tu ten mėnesį laiko turi, mėnesį į priekį turi kažką tartis. O čia toks tai bendromeniškas galbūt labiau gyvenimas.